Ia, Gyrgi, du perlėk. A, nu, kada buvo ranka dešiniai pusiai? A? Kusiai per tačką. Kur peleks? Nu, soliuks turbūt normaliai. Tiuringo nulis. Su tokia tačke dragi pražūsi. Londons atim linksmumo, a ežis jį duot. Insidedi neži 5 lit ir duot 100 SMS nemokamai. Prieš emigruodams pagalvo. Londons atim, ežis duot.